išmiegojau. Prie kelio. Dabar jau kartais kokia viena kita mašinėlė pravažiuoja, bet naktį tai visiškai ramu buvo. Ne taip ir blogai. Turiu pieną, batono, uogienės, pilėsnio sūrio, šito kur žalė bandinėjusi, testuoju. Gerai, graži diena. Tuo atrasos kamera. Raza nukrito ant dviračio. Čia šakos kaip radio antena. Gražus keliukas. Geras oras. Super. Tarp kitko, šiandien yra 104 diena, tai vadinasi, dabar yra lygiai 3 mėnesiai, kaip aš buvau nusiskutęs galvą. Tai jau 3 mėnesius auginu plaukus. Nuo nulio, visiško nulio. Tai teoriškai visų galvos paviršimi dabar išaugo 3 cm plaukai, plus minus. Na, kol grįšiu į Lietuvą, tai bus dar daugiau. Na, jeigu būčiau iki čia davažiavęs kalniukų, tai vis tiek nebūtų kur miegot. Va čia ką ją vadina, stovyklavietė, bačka ir ženklą. A, va čia gal žmonės miega. Jo, yra to mentaliteto sovietinio. Davai, nuo skardžio šiukšlių pametam. Nieks nematys. Jo, Zelandija, ne Zelandija, bet žmonės yra žmonės. Na, bet tas bokštelis ant medelio, tai tikrai originaliai atrodo. Va, ten reikėjo sugebėjimų uždėti. Ant viršūnės. Čia istorija apie taip, kaip buvo šitas kelias tiesiamas. Kad pradžia buvo 880, 1880-aisiais 250 vyrų su vežimais ir arkliais pradėjo pjauti mišką ir daryti taką. Ir vis tiek buvo daug iššūkių, nuošliaužos, lietus, akmenys, byrantys ir panašiai. Nu, patys matot, kad reikalų čia buvo, tai nu minėjo, kad mes čia esame realiai vidury džiunglių. Galiausiai, kai 97-aisiais jau šioks toks kelias buvo suformuotas, tai šituo keliu pravažiuoti trukdavo 8 valandas su pietų pertrauka. Žiauru, čia iš tiesų tiek pat, kiek man su dviračiu dabar šiuo metu pravažiuoti asfaltuotu keliu. Tai čia, žodžiu, buvo daug derybų ir panašiai dėl to, kad kelias būtų galiausiai nutiestas ir padarytas tinkamai. Na jo, čia middle of nowhere. Dabar įsivaizduoju, kad 200 metų atgal. Jeigu čia stovėtume 1-8-2-4, nieko nebūtų. Gal kažkoksai maorių pramintas takelis. Ir gyvūnijos 5 kart daugiau turbūt. Vangamomona. Čia kur sakiau, kad vakar turbūt nepasieksiu. Jo, jeigu dabar įstatytume Europoje tos pačius metus, 1-8-2-4, tai bliamba, ten visko buvo. Visko. Aišku, kamerų nebuvo, tai nepavlogintum. Thank you.
tai yra gigantas Ropeho ugnikalnis, didžiausias Naujojo Zelandijoje. Jį kopsiu, manau, savaitės bėgyje, plius minus, sunku dar pasakyti, kaip iššoksiu pagrindinį kelią. Nes šitas smulkus keliukas nuves į pagrindinį kelią ir tada važiuosiu link jo. Šiaip iš tiesų nėra labai ten didelis. Pora gal 100 metrų aukštesnis už Taranaki, tai ten apie 2,7 maždaug. Bet toksai labai platus. Ir kiek mačiau, tai kopimas yra iš šitos pusės. Oho, geras tuneliukas, koks senovinis. Wow. Tokiam nėra tiekia būti. Kelias net toksai neaiškus. So. Dabar tikrai jaučiuosi, kaip grįžęs porą šimtų metų atgal aukso ieškot. Dar mašina priekį. Geras, tikrai nesu matęs tokio autentiško tunelio. Geras, viršai parašyta Hobbit Hole, Hobbit skylė. Stop. Visi draugiški, linksmai. Tik neskriaus, nebijok. Tėvelį pabėgo. Vaikelį paliko. Žinok, labiau pavargęs nei tu. Užkojam. Čia iki vaožiai vaikšto. Krūmose. Paliko tave. Paliko. Nu, užlipsi. Sunkiai čia tau, sunkiai. Nieko, to nusileis tėvukai. Išgelbės tave. Ten va kitas būrys nubėgo. Aš ką, šiam trečias kilos. Užkuoju. Trečia valanda dabar. Nu tai jeigu viskas gerai, už 30 km pasieksiu miestą. Šiaip vandens beveik nebeliko. Turiu dar biškį spratę ir biškį pieno. Ir maisto nedaug, tai
visai gal ir apsimokėtų tą miestą pasiekti šiandien. Dar 400 metrų sukilimo liko. Ir viskas. Dabar jau 80 surinkęs. Bet šiaip gražus kelias, tokios džiunglės, o bambukai geras. Dar nemačiau bambukų Zelandijai. Tos kalvelės turi panašumų su Indonezija. O Airbnb. Bet viskas aptverta. Reikėtų dabar vėl kažkur palapinę statyti, tai turbūt vėl reikėtų prie kelio. Nelabai kur yra. Daug čia opcijų. Nu, blembački tie kalniukai. Šiandien daužė normaliai. Ir tai dar liko keli kilometrai iki miesto. Žemyn aukštyn. Visą dieną. Tai man atrodo, jau netoli 1,5 kilometro sukilė šiandien. Atrodo, tokiais mažiukais judu, bet per visą dieną susikaupė tie sukilimai. Tikiuosi, kažkas dirbs tą mieste. Jauti suvalgyčiau. Nu, biškis stapsėliau, tu nu iššauti ir batoną su uogienė, bet reikia kažko rimčiau. Civilizacija, maistas. Kaunas atvažiuoja. Nice. Bet žiūrėjau, jokių kempingų nėra, galvo galbūt jau pasiemęs, nusimaudęs, nes dar nuo ugnikalnio nesimaudęs, o aš kas. Jokių holdai parko, jokių kempingų šitą miestį. Tik tais moteliai ir motor car kemping. Bet pavalgyti išėjus tikrai. Pasirinkau degalinę. Šiaip tais dėl to, kad čia patogus stalai. Biškiu. Užvalgyti ir rasėčių nemažai yra. Galiu pasikrauti. Tai šuausiu 3 hotdogus su gėrimuku. Biškai pasikrausiu elektronikos. Tada dar maisto apsipirkti. Važiūrės, koks čia šiam planas, kur prisiglaust. Dabar po 6.15. Tai dar biškai laiku yra. Dar viskas dirba iš tiesų. Jo, dabar mačiu spidometras 1,5 tūkstančio metrų sukilimo rodo. Neblogai. Nu ką, užkandau tų hotdogų, dar maisto apsipirkau. Nusižiūrėjau, čia nais šalia upė yra ir kaip ir turėčiau prie upės visai patogiai išsimiegoti. Kaip ir čia viskas šalia. Tai lėkiu dar į skalbyklą, nes šalia skalbyklą irgi. Tai pasinaudosiu. Kadangi jau dušų nepavykčia gauti, tai bent rūbus susiskalbsiu. Nes jau kažkaip reikėtų, kolekcija susirinko. Tada miegot. Oras vėsta. Nu, jaučias, kad tikrai nuo pakrantės nutolau. Kiek čia laipsnių? Nu, 8. Dar nieko. Bet dar pakris. Pasisekė man čia visai, kad likuot laundromatas yra.
Nes kiti miesteliai kitokios turi skalbyklos, o aš jų kortelį neturiu, tai aš tik šitą naudojuosi. Nu va, bus švaru. Vėl patrusam. Paskutiniai švarus rūbai. 3 minutės, tada 25 dar džiavins, bus galima važiuoti prie upės. Ką, 3 mėnesių kaip plaukam? Ja. Greitai sprogo, ne? Atrodo, tik ką nusiskutau galvą. Mėnesis. Bum, du, bum, trys. Žiaug. Viskas švarus. Nu. Dalinai švarus, rūbai švarus. Bet temperatūra krenta, jau 5 laipsniai. Ką bandu važiuoti iki upės. Ir žiūrėsim, kas ten gero. Šiaip miestelis toks biškį prie mirties. Nežinau, gal kad žiema. Toksai ir daug ant parduotuvėlių užklijuota tokie lapeliai. Kad jokio vertingo daiktų ar pinigų nėra parduotuvėje. Tai tipo, iš tos pusės nelyskit, nedaužykit langų. Matyt, nusikalstamumas čia visai nemažas. O, čia jau man patinka. Parkelis. Prie upės. Bent žinosiu, kad nieks nenutrenks. Kaip šią naktį, kai miegojau. Tai iš viso, va bank. O, čia tarp akmenų. Super, super. Kaip tik man. Dviratininkam ir pėstiesim. Tuo čia kažkur pavažiuosim ir numėsiu tą palapinę. Pravažiavau visą taką, bet kažkaip nieko neradau. Palei upė. Kai garukas eina. Tai vėl iššokau į kitą pusę. Bet čia toks fainas laukelis, man atrodo, šunų aikštelė. Irgi aptverta akmenim, tai kaip ir okei. Bus gerai čia, man tikrai. Upė ošia. 4 laipsnį jau. Krenta temperatūra. Toliau. Lendu į palapinę. Pašin. 1,5 km sukilimas per 9,5 km. Nu, kol kas, man atrodo, šį yra daugiausiai šitoje kelionė sukilto. Bet dar nėra kelionės pabaiga, tai dar gali būti rimtesnių dienelių. Bet šiandien gan rimtai. Dabar esmė su Ropeho ugnikalniu, kad rytoj tik tais 13%. Ta prasme, debesų tai labai giedra. Ir pory dieną irgi visa giedra. Nu, į vakarą jau debesis pareina. Ir sekmadienis, pirmadienis, o pirmadienis dar pusė velnio. Nu, bet irgi čia tai protarpiais. Antradienis batai, trečiadienis batai. Žodžiu, ketvirtadienis batai. Tai žodžiu, jeigu noriu įkopti ugnikalnį, aš turiu susisukt iki šeštadienio vakaro. Iš tiesų. Tai turiu, kadangi dar šiaip ką noriu pamatyti prie ugnikalnio, tai man reikia taip nuvažiuoti iki čia, tada grįžti, nusileisti čia, iki čianais pakilti su dviračiu ir tada pradėti kopti. Ir tą man reikia padaryti per principę 1,5 paros. Tai bandysiu papušint, kad suspėčiau iki to blogo oro. Tikiuosi pasiseks. Nes vėl laukti ten kelias paras, tai tikrai nesinori. Būtų ne kažką. Nu žodžiu, žiūrėsim. Bet jo. Rytoj anksčiau kelsios ir tada varau montuoti vlogą. Tai rimta dienelė. Ačiū, kad buvot.
Ačiū, kad žiūrit. Ir susitiksime rytoj. Ir rytoj bus teoriškai dar daugiau sukilimo. Jo. Žodžiu, bus neliūdna. Iki.